Didžiuojamės remdami Lietuvos moksleivių krepšinio lygą. Ateities krepšinio žvaigždės šiandien. Ketvirtadienio popietę Kaune paaiškėjo moksleivių krepšinio lygos perlas žvaigždžių dienos 3x3 krepšinio turnyro finalininkai. Arvydo Sabonio krepšinio mokykloje vykusioje atrankoje dalyvavo 5 merginų ir 8 vaikinų komandos, kurią sudarė po vieną jaunių, jaunučių ir vaikų amžiaus krepšininkę ir krepšininką. Merginų turnyre geriausiai sekėsi Kauno krepšinio mokyklos Aisčiai merginoms, kurios iškovojo visas 4 pergales. Antroje vietoje liko Vilniaus krepšinio mokyklos merginos, kurios iškovojo 3 pergales. Abi šios ekipos vasario 4 dieną susikaus Palangoje vyksiančiame finale. Tiesiog susižaidėm. Apsigynėm kelis kartus ir pavyko laimėti. Didelis noras, nusiteikimas geras, tikrai lėmė. Finalas Vilnius Kaunas. Ko tikitės finale? Laimėti. Patenkintos jau antrus metus. Pateksim dviese, naujokė. Taip, tikimės laimėti. Kaip atrankos turnyras, kaip sekėsi? Lengvai viskas vyko? Nesakykim, kad lengvai. Pralaimėjom vienas. Negalim sakyti varžovės, bet biškai dar nesusižaidusios. Tikėkimės, kad žvaigždžių dienos bus geriau. Vaikinų turnyre geriausiai sekėsi Šarūno Marčiulionio krepšinio akademijos ekipai, kurie atrankos pusfinalyje įveikė Arvydo Sabonio krepšinio mokyklos komandą 12-10. Dar atkaklesnė buvo krepšinio mokyklos Tornado ir Alytaus sporto ir rekreacijos centro dvikova. Ją po atkaklios kovos rezultatu 17-16 laimėjo kauniečiai. Tai labai džiaugiamės, iš tikrųjų pirmas varžybos buvo tikrai sunkios, vienas pralaimėjom, bet paskui atėjus lemiamų kovom susiėmėm ir įveikėm. Skirtumų, tai labai džiaugiamės. Kaip varžovai pats turnyras? Varžovai labai stiprus, visi vienodo lygio, bet vieną tašką skirtumą sugebėjom laimėti. Buvom stipresni ir laimėjom. Lengva atranka buvo? Tikrai ne, reikėjo parodyti charakterį, reikėjo gerai sužaisti, bet mums pavyko. Kaip pusfinalio rungtynės sekėsi? Sunkiai laiminėjom, bet paskui vos ne, prisivijo, mūsų tik pabaigoje ištempė. Spaudavom labai stipriai. Spaudavom, galvojom, lengvai laimėsim, bet gavos, kad tik paskui sekundžių pavyko. Moksleivių krepšinio lygos perlas žvaigždžių diena įvyks vasario 4 dieną universalioje Palangos sporto arenoje. Šventės dalyvių ir žiūrovų nuotaiką kaitins jauni, bet Lietuvos hip-hopo scenoje gerai žinomi atlikėjai, o šventės žiūrovai galės laimėti moksleivių krepšinio lygos rėmėjo Lidl įsteigtas dovanas. Lietuvos moksleivių krepšinio lygos perlas žvaigždžių diena vasario 4 dieną Palangos sporto centre. Pamatyk ateities krepšinio žvaigždę šiandien ir laimėk Lidl dovanas. Renginio pradžia 13 val. Įėjimas nemokamas.